kalbėsime apie 2024-2025 mokslo metų matematikos nacionalinių mokinių pasiekimų patikrinimo 8 klasėje programą, visą vykdymą. Taip pat bus pristatomas ir užduočių pavyzdžiai pristatomi. Konsultacijoje dalyvauja Nacionalinės švietimo agentūros ugdymo turinio skyriaus specialistas Valdas Vanagas, kuris kaip tik ir pristatys jums. Ką visą medžiagą, kurią čia matysite, apie ką aš kalbėsiu, tai visą medžiagą seminaro pabaigoje, susirinkimo renginio pabaigoje, Povilas Leonavičius įkels į pokalbių langą ir galėsite parsisiųsti. Tai yra nebūtina dabar čia fotografuoti arba kažkaip kitaip bandyti ją tą medžiagą įsisaugoti. Tai pirmas dalykas, kas ta techninė dalis, kas iš tikrųjų mūsų laukia 8 klasėje, tai būtent vasario 25 dieną laukia nacionalinis mokinių pasiekimų patikrinimas, kuris jokių pasiekmių neturi, išskyrus tai, kad mes sužinome mokinių realią padėtį, galim pasilyginti tarpusavį, galim mokyklos pasilyginti, bet tai nėra joks, sakykime, tai baudžiamasis kodeksas. Tai yra užduotis bus sudaryta iš 25-30 uždavinių, kiekvienas uždavinys vertinamas vienu arba dviem taškais ir iš viso galima surinkti 40 taškų. 15-20 uždavinių bus trumpojo, bus pasirenkamojo atsakymo ir 10-15 uždavinių bus trumpojo atsakymo. Reikės į atsakymų lauką įrašyti reikiamą arba galvojama, kad teisingas atsakymas. Visus rezultatus arba visus atsakymus patikrins kompiuteris, viskas atliekama prie kompiuterio ir iš karto bus matomi rezultatai. Tai pagrindinė tokia mintis. Čia, aišku, trūkumas šito patikrinimo yra tai, kad mes nematome arba negalim patikrinti mokinių raštingumą. Kitaip sakant, sprendimų čia nematom. Jeigu 10 klasės UPO patikrinime yra tokia galimybė, tai čia jos nėra. Iš tikrųjų, yra tik tai dviejų tipų uždaviniai – pasirenkamo atsakymo ir trumpojo atsakymo. Na, dar viena bendra informacija tokia, kad mūsų susitikimas truks maždaug valandą. Tikiuosi, kad gal ir greičiau, čia priklauso nuo to, kaip mes čia turėsim kokius klausimus. Taip, bendroja informacija, kuri galbūt nėra labai svarbi visiems, bet kad mūsų NMPP susideda ir būtent parengiamas yra parengtas NMPP vadovaujantis programomis ir užduočių aprašais. Tai yra du dokumentai – bendrosios programos ir aprašai. Tai yra visa pagrindinė struktūra NMPP sudalyta į 4 dalis, tai yra skaičiai, skaičiavimai, modeliai ir sąryšiai, geometrija ir matavimai bei duomenys ir tikimybės. Tai yra kaip kas pasiskirstė procentai, šitoje lentelėje matome. Tai yra, bet vienas yra esminis momentas, iš ko susideda mūsų užduotis. Užduotis susideda, kadangi jinai apima nuo 5-8 klasės, tai užduotis susideda iš 5-7 klasių visų sričių temų ir potemių 5-7 klasių, na, o iš 8 klasės įeina tik tai šios sritys temos ir potemiai, kurios mes matome lentoje, tai yra matome ekrane. Tai yra iš tikrųjų yra tik tai dvi sritys iš 8 klasės tematikos įmamos, skaičiai ir skaičiavimai, tai modeliai ir sąryšiai. Geometrijos ir matavimų bei statistikos ir tikimybės tematika 8 klasės NMPP nėra įtraukta. Toliau, dabar čia matote turinį, kuris yra nuoseklaus turinio išdėstymo pavyzdys, kurį aš ten pateikinėjau, bet kadangi mes su 8-okais pirmą kartą susitinkam, tai jūs galite jo neturėti. Tai yra ši čia platesnis turinys, kuris atspindi, kas būtent įeina, tiksliau įeina į NMPP turinį. Kokie uždaviniai, iš kokių temų, sričių ir potemių gali būti NMPP užduotyje. Kaip matote šitame pavyzdyje, yra 12 pamokų numatytų pasirengti būtent NMPP. Tai yra pasirengimai. Dabar dar kitas puslapis, tai yra ta dalis turinio, 8 klasės turinio, kuri į NPP nepatenka. Tai yra būtent trikampiai,
erdvės figūros vektoriai, tai yra visa geometrija ir duomenys ir jų interpretavimas, kadangi 8 klasėje tikimybė nenumatyta, tai irgi iš tos srities nepatenka į užduoties. Užduoties uždavinių sąrašą. Šių temų nebus. Čia, kaip matote, raudonai parašyta, ši tematika neįeina. Neįeina. Taip, tai čia neapsidžiaugiam, kad baigėsi mūsų tas susitikimas, iš tikrųjų baigėsi ta pradinis įvadas. Na, o dabar toliau parodau štai ką. Ir aš tą medžiagą sakau, gausite. Tai yra, čia yra jums parengta PDF, gausite šitą medžiagą. Teorija, kuri yra gana svarbi arba aktuali 8 klasėje, tai yra būtent parašyta teorija, kurią galite naudotis dirbdami arba, sakykime, tai pritaikyti savo darbe. Neturim vadovėlių, neturim medžiagos, tai čia šiek tiek gali padėti jums darbe. Tas, kas yra raudonai nuspalvinta, ką matote raudonai, tai yra neprivalomas turinys, tai yra, o kas yra neraudonai, tai yra privalomas turinys. Tai kokios tos temos? Kokios? Sakykime, taip svarbios temos, tai yra kurios yra 8 klasėje. Tai šaknis, tai yra kvadratinė ir kubinė šaknis, tai yra labai svarbi tema, tai bus, tai įeina į NPP turinį. Vektoriai. Vektoriai, kadangi yra geometrijos dalis, tai neįeis į NPP turinį. Lygčių sistemos įeis į NPP turinį, tai yra tai, kas čia surašyta, mokiniai turi gebėti tą tos uždavinius spręsti, sakykime, taip, arba būti susipažinėjus su šitą tematiką iki vasario 25 dienos. Panašiai į trikampį irgi geometrijos dalis neįeina, erdviniai kūnai irgi neįeina. Tai yra praktiškai ši čia, dabar praverčiu, tokiu greituoju būdu parodau, kas čia yra, bet sakau, visą šitą medžiagą gausite, tai čia neskubėkite daryti, sumažinsiu ekraną, nėra labai taip svarbu. Pats kas čia yra, o tiesiog bendras vaizdas. Tai yra, kaip matote, yra medžiaga parengta, kuri jau tinkama naudotis, galima ją mokiniam dalinti kaip teorinę medžiagą atskirais skyreliais su pagrindiniais faktais, ką reikia žinoti. Ir, sakykime, taip turėtų mokytojams iš esmės šiek tiek palengvinti tą darbą su aštuntokais, neturint visos reikiamos galbūt šiuo metu medžiagos. Tai yra, per daug nesustosiu, nueisiu iki galo. Ir dar prie teorijos, kuri ten buvo turinyje surašyta, yra gale pabaigoje šito failo, pabaigoje yra diagnostinis darbas aštuntokam. Tai, ką aštuntokai turėtų mokėti spręsti, baigė 8 klasę, prieš eidami į 9 klasę. Tai yra diagnostinio darbo pavyzdys, kaip matote, yra apačioj taškų priskyrimo lentelė balams. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, tai yra būtent vertinimo instrukcija, už ką kokie taškai yra rašomi. Tai yra, ta vertinimo instrukcija tikrai galėtų būti mokytojams naudinga. Tai yra ypač naudinga, jau kada jau mokiniai ateis į 10 klasę, kada reikės jau atlikinėti PUP užduotį, tai čia ta vertinimo instrukcija yra, sakykime, taip koreliuoja, panašiai yra, tai yra tokia ideologija, už ką kokie taškai rašomi. Tai tiek būtų su tuo, ką jūs gaunate, tai yra, galite šitą medžiagą naudotis. Na, o dabar pereinu prie pačios NNPP užduoties. Pasakysiu gerą naujieną, tai yra mėnuo iki pačios užduoties. NNPP vykdymo užduoties, mėno iki jos, bus galimybė pasitikrinti su bandomąja užduotimi, kuri bus parengta. Jis, berods, bus tas patikrinimo data yra numatyta bandomosios užduoties, tai yra sausio 24 diena. Dabar tą, ką aš rodau, tai yra, jūs čia matysite PDF langus, tai yra padaryti tie vadinami print screenai, bet pačią užduotį galima atlikti ir prie kompiuterio. Tai yra būtent va, tas adresas, kuris čia nurodytas. Šito adresu prisijungiate ir ten mokiniai gali treniruotis ir mokytojai irgi gali lygiai taip pat naudotis ir ruoštis tam būsimam NNPP. Bet čia yra 2024 metų pirmo srauto užduotis ir kuo jinai ypatinga yra tuo, kad čia
šios užduoties uždaviniai buvo parengti pagal ANA programą. Tai yra, čia ne viskas atitinka, bet pasižiūrėsim, kas tinka, kas netinka ir tam tikrus momentus aptarsime, žiūrėdami būtent į šitą buvusią užduotį. Tai yra pirmas uždavinys, aš čia, kaip matote, yra sąlyga. Ir mėlynai yra surašyti sprendimai arba komentarai. O raudonai apačioje aš parašiau, kurios klasės tematiką, kurios klasės turinį šitas uždavinys atitinka. Tai yra pagal dabartinę jau programą. Na ir čia atkreipiu dėmesį į tam tikrus momentus, kaip galbūt galima mokyti mokinius, tai yra kaip galima surašyti sprendimus, nors aišku, NPP šito netikrina. Tai yra sprendimų surašinėti nereikia. Viso labo čia yra. Įrašomas atsakymas, reikia įrašyti teisingą skaičiuką į tą pateiktą laukelį. Taip, sprendimą kaip galima surašyti, o čia atkreipiu dėmesį, yra tokia ganas, tokia nemalonė vieta matematikoje, kaip parašyti, kai mes skaičiuojam, sakykime, 25% nuo kažkokio tai skaičiaus ar dydžio. Nėra toks įprastas žymėjimas, bet taip yra rekomenduotina rašyti, galima tai rašyti, čia kaip mano parašyta, tai jeigu kam patinka, tai tikrai galima taip. Bet galima ir kitaip be abejo. Čia nebuvo tikslas visų uždavinių sprendimų visus surašyti, tiesiog parodyti kai ką. Na, antrasis uždavinys analogiškas pirmam, sąlyga ta pati. Tai yra ir kaip ten ką gauti, tai yra, kaip matot, vėlgi penktos klasės, aš jį priskyriau penktai klasiai, tai yra uždavinys neturėtų būti sunkus. Na, septintos klasės uždavinys. Valdai, gal galit truputėlį padidinti? Padidint? Ar jau, tik nedaug, kad viskas tilptų, kas rašo. Gerai? Nu, taip. Jo, kai kur padidinsiu. Čia tas vaizdelis, aišku, sakau, medžiagą gausit. Iš esmės, tai yra daug maž aiškus. Jeigu kas bus nelabai aišku, tai iš tikrųjų sakykit ir bus galima ir padidinti. Yra tam tikrus momentas. Na, visiškai standartinis uždavinys ir pasirenkamojo atsakymo, kada yra pasirenkamojo atsakymo. Tai mes įpratę esam, kad vienintelis atsakymas yra teisingas. Dabargi užduotyje gali būti ne vienintelis atsakymas teisingas, gali būti du arba daugiau atsakymų teisingų, nes kiekvienas uždavinys vertinamas vienu arba dviem taškais. Na ir įsivaizduokime, jeigu būtų du atsakymai teisingi, tai už kiekvieną teisingą atsakymą po tašką gaunu. Ir šiuo atveju yra, sakykime, taip, tą, ką aš čia rodau. Tai čia yra būtent vieno tokio uždavinio pavyzdys, pasirenkamo atsakymo pavyzdys. Na, čia parašiau sprendimus, kaip tai gali atrodyti, bet čia mokytam jokių problemų nėra, bet atkreipiu dėmesį ir į šitą patinę eilutę, tai yra antras sprendimo būdas, kad nebūtinai mes turim naudotis laipsnių savybėmis, o tiesiog laipsnių apibrėžimu ir kartais tai yra žymiai geriau, negu taip formulėm sakykime, mokiniam mokytis. Taip, kitas uždavinys susijęs su dešimtainėm trupmenom. Iš tikrųjų dabar dešimtainės trupmenos naujosiuose programuose taip netikėtai atsirado ir yra pavadintos dešimtainiais skaičiais. Dešimtainiai skaičiai tai yra paprastosios trupmenos ir dešimtainiai skaičiai. Paprastosios trupmenos tai tos su brūkšneliu, dešimtainiai su kableliu. Bet čia esmės matyti nekeičia didelės, kaip čia nustatyti, kaip čia apskaičiuoti, kaip čia nesuklysti. Čia turbūt nesudėtinga šitas uždavinys. Na, vienas iš uždavinių, kuris nepatenka į jokią kažkokią tai ypatingą sritį, tai yra toks, sakykime taip, kuris atspindi naujųjų programų ideologiją, tai o ta naujųjų programų ideologijos pagrindinis bruožas arba pagrindinė savybė, tai yra suprasti, tai yra ką skaitai, ko uždavinys klausia, nereikia ypatingai daug kažkokių žinių tą uždavinį spręsti, bet turi susigaudyti, ko tavęs klausia ir parašyti teisingą atsakymą. Taip? Tai yra, kiek laiptelių yra lipant iš pirmo aukšto į antrą, jei vidurinis laiptelis yra šeštas. Tai yra labai dažnai mokiniam pravartu, kada panašaus tipo uždaviniai yra skaičiuoti ne 1, 2, 3, 4, 5, o skaičiuoti pirmas, antras, trečias, tai yra būtent kelintinis vartoti. Na ir kaip tą sprendimą galima čia surašyti. Irgi parašiau ir parašiau, kaip galima samprotauti. Tai yra, na, vienas iš uždavinių, kuris jau yra 8 klasės kurso tematikos uždavinys, tai būtent reikia, ir šitą reikia išmokyti, tai yra dauginamo iškėlimas prie šaknies ženklą arba įkėlimas po šaknies ženklų. Na, čia visiškai tradicinė tematika ir 8 klasės kursų.
Veiksmai su trupmenomis yra pasikeitę. Tai yra programoje nemaža, sakykime, taip yra revoliucija. Dabar daugiausiai dirbama su pradinėje klasėje su paprastosiomis trupmenomis ir nusikelia nemaža dalis į penktą, šeštą klasę dar darbui su trupmenomis. Tai yra būtent paprastųjų trupmenų vertimas dešimtainiais skaičiais, jau yra vėlesnių klasių kursas, tai čia, sakykime, taip atitinka penktąją klasę šitas uždavinėlis, kaip spręsti, kaip surašyti. Aš esu rašiau taip, kaip galima rašyti ir būtent pabrėžiu tam tikrus momentus, kada mokiniai kažko nesusigaudo, kažko nemoka arba kažkodėl tai negeba padaryti, tai būtent kažkokiu esminiu momentu nesupranta. Todėl čia nenustebkite, kad pavyzdžiui, aš parašiau 2 padalytą iš 2, 8 padalytą iš 2, tai yra pagrindinė trupmeno savybė taikomi. Tai yra ir kad viena ketvirtoji, kad yra vienas padalytas iš 4. Žinoma, taip sprendžiant rašyti nereikia. Tai yra čia būtent tokia metodinė galbūt pusė. Na ir čia parašiau tą, ką sakiau ką tik, kad tai yra ne dešimtainės trupmenos, o dešimtainiai skaičiai programų. Bet niekas, aišku, nebaus, jeigu ir vartosim kitą sąvoką. Tai yra ir vartosim mums labiau įprastą sąvoką. Na, vienas iš uždavinių, kuris yra iš tikrųjų vėlgi mąstymo uždavinys, bet jau reikalaujantis ir kažkokio tai matematinio modelio jį įspręsti, tai yra kažkokią lygtį sudaryti, kažkokius reiškinius sudaryti. Galbūt galima šį uždavinį išprotauti ir nerašant tam tikro matematinio modelio, taip kaip čia aš jį išsprendžiau dviem būdais. Tai yra pirmas būdas toks sunkesnis, pasižiūrėsit, kaip čia kas yra, kaip aš čia mąsčiau. Na, o antras būdas lyg lengvesnis. Tai dabar, kodėl aš jų nesukeičiau, pirmas ir antras būdas, tai yra kartais parodyti tą sunkesnį būdą yra naudingiau. Tai yra daugiau naudos yra, negu kad iš karto lengvesnių būdų įspręsti. Arba geriausia, aišku, išnagrinėti ir mokiniam pateikti, jeigu yra galimybė, ne vieną sprendimo būdą, parodyti kelis. Tai yra dažniausiai jie nebūna vienintelis teisingas ir nepakartojamas sprendimo būdas, dėl to bijoti, sakykime, taip, paimti daugiau būdų nereikia, tik tai tiek, kad to laiko mes per daug neturim aštuntoj klasėj, turinys platus ir neturim tiek laiko, kad galėtumėm daug labai gaišti įvairiam būdam nagrinėti, bet esant galimybėj tikrai verta. Penktos klasės turinys, vėlgi penktos klasės tematika atitinkantis uždavinys, čia mokiniams svarbiausia nesusipainioti. Tai yra tikrinami ne tiek, kiek čia susigaudai, bet tikrinama net ir tas atidumas, kur čia kurį mygtuką paspausti, kurį čia tą laukelį paspausti. Na, vienas iš momentų, kad yra toks patarimas, mokytojai galėtų patarti, kada yra raidiniai tokie tokio pobūdžio uždaviniai ir galima vietoj jų pasirinkti konkrečius skaičius, tai kadangi visos šitos nelygybės yra teisingos su visais įmanomais skaičiais, tai paėmus bet kokius konkrečius tris skaičius, turėtumėm irgi pastebėti tai, ko mūsų uždavinys klaus. Bet aišku, jeigu tai būtų sprendimo reikalaujantis uždavinys, tai toks mąstymas arba toks sprendimas nebūtų tinkamas. Čia galima tik tai gudrauti šitai pasirenkant tam tikrus skaičius. Tai yra galima gudrauti, kada yra pasirenkama atsakymo uždavinys. Tai yra, kada nereikia sprendimo. Taip, na, visiškai tradicinis uždavinys, visiškai standartinis uždavinys, kuris atitinka 7 klasę, irgi yra ne vienas sprendimo būdas šitam uždaviniui spręsti. Tai yra, bet iš tikrųjų tuos uždavinius reikia mokyti. Veiksmai su laipsniais, veiksmai su šaknimis, tai yra viena pagrindinių temų, kuriuos reikia išmokyti. Ir kaip matom, ne vienas uždavinys, aišku, bus ir 3 minus 5, aišku, bus ir 10 nulinių pakeltų. Tai yra, ir reikia atsirinkti teisingą atsakymą. Aišku, mes čia galim sakyti, kad skaičiuotuvas mus čia gelbėja, bet aišku, kai mes mokom, jokių būdų nerekomenduoju naudoti skaičiuotuvu, o rekomenduočiau naudoti skaičiuotuvu tik tada, kada jau rengiamės jau patikrinimui. Tada siūlyčiau taip daryti. Aišku, namie mokiniai gali naudoti skaičiuotuvu. Na, uždavinys, kuris jau nepatenka į atnaujintų programų turinį. Jisai tiko 24 metais, šiemet toks uždavinys netinka, dėl ko netinka, dėl to, kad yra žodis modulis. Modulis yra panaikintas iš programų, bet nežiūrint į tai, aš siūlyčiau modulį nagrinėti, tada, kada pradedam kalbėti apie sveikuosius skaičius, apie neigiamuosius skaičius, na, tai tada yra pravartu įvesti
modulio savoką, nes šiaip mokiniai daugiau praranda, kai jos nežino, negu atranda. Nieko ten per daug nesutaupom, o pati savoka ir, sakykime, kengūros konkurse ar bet kurioje kitoje vietoje, tai yra, na, jinai reikalinga yra, mano manimu. Bet dar kartą kartoju, kad su moduliu uždavinių per NMPP nebus, lygiai taip pat kaip ir per PUPA nebus. Yra dar vienas šito uždavinio yra toks įdomus momentas, kad yra sąlyga perteklinė. Čia yra parašyta ta trečioji sąlyga, kad koordinačių sandauga nelygi nuliui, tai reiškia, kad nei X ašies, nei Y ašies taškai negali būti pažymėti, į atsakymą neturi įeiti, bet pagal apibrėžimą koordinačių ašys nepriklauso ne vienam koordinačių ketvirčiui. Iš koordinatinių ketvirčių reikia koordinačių ašis išmesti pagal apibrėžimą. Na, o pats modulis, kur atsiranda, modulis atsiranda trečiojo gimnazijos klasėje, tiek A, tiek B kurse. Tai yra, jis pagrindiniai mokykloj programoje neegzistuoja, bet dar kartą pabrėžiu, tai yra, aš tikrai apie modulį kalbėčiau ir rekomenduoju jo nepraleisti. Tai yra, ten nieko labai nepagadinsiu. Jisai gali būti labai naudingas kai kada. Na, atskliautimas vėlgi, kaip matom, čia yra toks gana paprastas, reikia įrašyti du skaičiukus. Tai yra ir šiuo atveju, jeigu toks uždavinys bus per tikrai NNPP, tai tie skaičiukai du taškeliai. Viena įrašė ir kita įrašė. Jeigu vienas teisingas, vienas taškas, jeigu du įrašė, du taškai. Kaip tas skaičiavimas čia vyksta? Tai yra, aš esu rašiau taip, kaip galima rašyti, bet taip rašyti tikrai nebūtina ir aštuntokai spręsdami gali iš karto rašyti ir atsakymą. Tai yra čia sakau, ta metodinė tokia dalis, jeigu mokiniai nesupranta, tai galbūt kartais jie nesupranta dėl to, kad jie va, tai, kas čia parašyta, negeba padaryti. Tai yra, ne visada kartais būna aišku, kodėl mokiniam neaišku. Na ir tas pats reiškinys, kurio reikia apskaičiuoti reiškinio reikšmę. Galima elgtis dviejai, tai yra įsistatinėti skaičiuką minus 6 į duotąją sąlygą arba jau į pertvarkytą reiškinį, tą, kurį mes gavome pirmoje dalyje. Tai yra tas pats. Kartais šiame uždavinyje čia didelio skirtumo nėra, bet kartais būna tiesiog įsistatinėti skaičiukus į reiškinį, nepertvarkytą yra didelis skaičiavimai, o į pertvarkytą, žinoma, gaunamas greitesnis rezultatas, bet reikia mokėti pertvarkyti. Toliau, vėlgi uždavinys penktos klasės lygio. Svarbus uždavinys, vėl jisai, sakykime, taip matematikoje yra labai svarbu gebėti išgirsti, kas pasakoma, tas, kas užrašyta, gebėti nusakyti, kas užrašyta, ir kas užrašyta sakinio, gebėti užrašyti matematinę kalbą. Na, tai vienas iš tokių jau šių laikiškų uždavinių, aišku, jie tradiciniai uždaviniai, ir čia į juos reikia atkreipti dėmesį. Tai yra, kartais galima diktuoti, sakykime, kokį nors savarankišką darbą, sąlygas skaitant žodžio, nepateikiant mokiniam ant stalo. Tai yra toks, arba jiem liepti nusakyti kažkokį brėžinį. Tai yra būtent mokyti kalbėti. Tai yra kalbant, labai dažnai pasirodo, kad yra tokia didelė terpė, sakykime, pakelti savo rezultatus. Pasaky, kaip tu čia sprendi. Vėlgi yra kartais mokiniai klysta, kada klausia, dažniausiai klausimas tiesioginis klausimas, o čia būtent paklausta klaidingai, tai yra, na, aišku, įskirta pusjodžius šriftą, tai mokiniam jau gal nesusipainio šitoje vietoje. Na, septintos klasės panašus uždavinys vėlgi iš to paties repertuaro, kurio galima tikėtis per NMPP. Kaip užrašyti raidinių reiškinių arba formulę, kaip užrašyti pateiktą faktą, pateiktų sakinius interpretuoti. Na, vienas sunkesnių arba vienas tokių įdomesnių momentų, tai yra skaičių santykis. Skaičių santykiai, ką reiškia 5 sutinka su 3. Tai kad 5 dalys yra vienos medžiagos, 3 dalys kitos medžiagos, o jeigu tik iš tų dviejų medžiagų sudarytas tas mišinys, tai iš viso yra 8 dalys. Vienos dalies yra 5/8, kitos dalies yra 3/8. Na ir va, kad taip užsirašyti tą sąlygą, va, tokia taip išskyriau, kad taip galima trupmeną rašyti 5/3, 5x iš 3x, galima rašyti šitaip. Skliaustelių bijoti nereikia. Tai yra skliaustelių neuždėjimas šitoje vietoje, jeigu aš užrašyčiau 5x, neapskliaušiau nieko baisaus, bet jeigu neapskliaušiau 3x, tai kas gautųsi, kad dalinam iš 3, dauginam iš x. Tai yra tie skliausteliai,
pertekliniai niekada nesugadins, o neuždėjus gali būti ir negerų dalykų. Na, aišku, NPP to netikrina. O kažkokia linija atsirado, neaišku, iš kur. Teks dabar su ja ir gyventi. Taip, kitas uždavinys. Kitas uždavinys visiškai irgi paprastas uždavinys, bet prie jo padirbėti reikėtų. Tai yra, kada yra skaičiukas baisinis, toks kaip 3/4, na įsivaizduokim dar šaknis kažkokia čia būtų, tai visada pasiūlymas būtų x lygu, pavyzdžiui, 2y pasirašyti. Na ir kam tada tas y lygus? Kaip tą gauna? Na irgi būtų pravartu aptarti ne vieną būdą, kaip galima gauti atsakymą. Na, iš tikrųjų, tai yra penktos klasės uždavinys. Tai yra penktos klasės uždavinys pagal tematiką. Na, tokia netradicinė vėlgi lygtelė, tai yra 0 kart x lygu 12. Iš tikrųjų, tai nieko ten sudėtingo nėra penkta klasė, bet mokiniam yra netradicinė. Na, tai kaip čia dabar? Kaip čia dabar? Kas čia yra? Na ir mokytojams čia iš tikrųjų yra ką veikti. Ir reikia suprasti, kas yra lygtis, kas yra lygties sprendinys ir ką reiškia išspręsti lygtį. Tai yra tokia samprata. Na ir nulio savybė, tai yra sandaugos su nulėmis savybė. Vėl toks uždavinys, kuris, sakykime, taip yra gana populiarus ir dabar madingas, tai yra, kada mes duodam kažkokį vieną reiškinį ir kitą reiškinį, kuris lygus kažkokiam skaičiui. Ne šiaip, kad reiškinio kažkokio kintamo reikšmė duota, o vieno reiškinio reikia reikšmę apskaičiuoti, kai duota kito reiškinio reikšmė. Na tai čia ką galim? Pasižiūrim, reiškia, mokam atskliausti, ką galim iš karto padaryti, įsirašyti vietoj ką du ir tada žiūrėti, kas gaunasi. Ir išnaudoti tas, kas duoda. Penktą klasę, bet uždavinys nesunkus, o iš tikrųjų tai problemų gali sukelti. Kitas uždavinys jau toks šiek tiek rimtesnis, jau reikia gebėti atskliausti. Visi tie atskliaudimai, formulių taikymai, greitosios daugybos yra labai svarbus aštuntokam. Tai yra ir pilnai atskliaudus, čia vėlgi daug rašinėjau, netingėjau daug rašinėti, tikiuosi čia nesuklydau, vien dėl metodikos. Tai nebūtina taip daryti, bet noriu ką pabrėžti, kad galima buvo tą koeficientą prie x gauti žymiai greičiau. Minus 1 kart 2x ir x kart 7. Tai yra mes turime minus 2x ir 7x ir iš tikrųjų matom, kad vietoj x, vietoj to tuščio laukelio reikia rašyti skaičių 5. Tai yra pagudrauti arba greitai išmokyti spręsti irgi kartais būna naudinga, nes gali laiko per daug ir nebūti. To laiko sprendžiant tą užduotį prie kompiuterio. Vėl panašus uždavinys, kaip buvo prieš tai matėt, lentelė panaši, vėl reikia ją užpildyti ir čia nieko ypatingo nėra, tai yra visiškai aišku ir sakykime, taip turėtų būti lengvai padaro. Na, uždavinys geometrijos uždavinys, kur klausia kampo dydžio, ta geometrija dažnai tokių problemų sukelia, bet lygiašonio trikampio savybės, lygiakraščio trikampio savybės, kvadrato savybės, stačiakampio ten ar lygiagretainių savybės reikia žinoti. Tik tai tiek, kad, sakau, dalis geometrijos kurso dabar jie 8 klasės NPP nepatenka. Tas, kas yra 8 klasėje geometrija, dabar nepatenka, bet šitoks uždavinys gali būti ir šiais metais. Tai yra kitas uždavinys jau, kuris nepatenka į NPP kandidatų sąrašą. Yra labai įdomus uždavinys, sakykime, vėlgi mąstymo reikalaujantis uždavinys, ne tiek skaičiavimų, kiek mąstymo. Tai yra, aš jį nuspalvinau jo numerį raudonai, tai reiškia, kad jis negali pretenduoti pagal turinį savo, pagal apimį, pagal tematiką į NMPP šiais metais. Bet galima pažiūrėti ir plačiau. Na, labai, labai keistokas uždavinys, vėlgi mąstymo uždavinys. Mes, sakykime, įpratę prie tam tikrų mato vienetų, kilometrai, metrai, eurai, doleriai, ten kilogramai. O galima sakyti ir, kad Simonas turėjo 17 tarabumbijų, pavyzdžiui. Tai yra, tie mato vienetai yra, kokie jie yra visiškai nesvarbu. Ir čia kalba eina apie kažkokius tai rumbus. Aišku, tie rumbai egzistuoja, skaičiavimai yra paprasti, bet kartais mokiniam tai sukelia sunkumų. Ir ypač prašo, kai kartais atkreipkite dėmesį, kokią formą pateikti atsakymą. Kokią formą. Tai būtent dešimtainė trupmena. Tai galėtų būti dešimtainė trupmena suapvalinta, pavyzdžiui, iki dešimtųjų arba iki vienetų. Tai yra, aišku, visą šitą mes žinom. Tai yra, mokiniai kartais teisingai spręsdami gauna neteisingai įrašo į atsakymą, ne tą, ką reikia.
Na, su kubo tai visiškai viskas aišku. Tai yra kubo briaunai apskaičiuoti, reikia naudotis kvadratinės šaknies traukimo veiksmu arba žinoti kvadratinę šaknį, kas yra 8 klasės kursas. Šiaip jau. Šaknys ir laipsniai 8 klasės kursas, nors gali būti susipažinę ir anksčiau. Šaknis iš 9, atkreipiu dėmesį, yra viso labo 3, jokių būdų ne minus 3, bet jeigu mes šitą uždavinį spręstumėm pasižymėję, kad kubo briaunos ilgis yra x, tada x kvadratų lygu 9, tai jeigu užsirašytumėm tokią lygtį x kvadratų lygu 9, tai ją turėtumėm išspręsti teisingai algebriškai. Tai yra turime gauti du sprendinius. Pirmas sprendinys 3, kitas sprendinys minus 3. Minus 3 netinka, nes kubo briaunos ilgis neigiamas būti negali. Kitaip sakant, čia kaip užrašyta viskas tvarkoje, bet jeigu sudaryčiau lygtį, tai reikėtų tada gauti du sprendinius ir vieną jų atmesti. Tai yra ypač tai aktualu pupo būtent rašymo toj srity, kur reikia pateikti sprendimus. Na, vėlgi vienas iš uždavinių, kuris, na, gali sukelti šiokią tokią šypseną, reikia iš 11 atimti 5 ir gauti 6. Tai yra nieko čia sudėtingo, bet padaryti reikia. Na, o kita dalis, tai yra, kur reikia jau apskaičiuoti stačiojo trikampio įžambinės ilgį, tai yra būtent 8 klasės antro pusmečio tematika, pavadinkim taip, arba geometrijos kurso tematika, ir jinai į programą neįeina. Vėl tas momentas, kurį jis negali būti, tas Pitagoro teorema negali būti pagal dabartinius mūsų aprašo reikalavimus arba nurodymus, negali būti Pitagoro teorema tikrinama NNPP metu. Tai šiuo atveju mano sprendimas, kad aš BC, tą būtent BC ilgį gaunu skaičiuodamas šitaip, kaip čia užrašyta, yra visiškai korektiškas, bet jeigu aš būčiau parašęs BC kvadratu lygu AB kvadratu plus AC kvadratu ir tada jau traukčiau šaknį, tai turėčiau gauti du sprendinius, tai yra 10 ir minus 10. Kitaip sakant, lygtis turėtų du sprendinius. Čia lygties nėra. Tai viskas gerai, tai yra, nu, bet atkreipiu į tai dėmesį. Toliau, vėl uždavinys, kaip matom, 5 klasės kurso, nieko sudėtingo, tai yra kryžminiai kampai ir ištiestinis kampas. Būtų gerai, kad mokiniai žinotų, kad ištiestinio kampo dydis yra 180 laipsnių, ne dėl to, kad jį galima apskaičiuoti ir jis toks gaunamas, dėl to, kad taip sutarta. Tai yra, žmonės susitarė ištiestinio kampo dydį laikyti lygiu 180 laipsnių, dėl to, kad tas skaičiukas labai gerai dalinasi iš 2, 3, 4, 5, 6, 7, nesidalina 8, 9 ir 10. Jis beveik iš visų skaičių labai gerai pirmųjų 10 dalijasi. Tai yra dėl to jisai pasirinktas. Na ir uždavinio sprendimui, ko čia reikia, tai yra, jeigu tai reikėtų rašyti pilną sprendimą, tai turėtumėm aiškinti, kad kryžminiai kampai lygus ir kad ištiestinio kampo didumas yra lygus 180 laipsnių. Na, o klausimas, kam lygi trikampio kampų suma, tai teisingas atsakymas turėtų būti ištiestinio kampo didumui. Na, o mes sutarėme, kad ištiestinis kampas yra 180 laipsnių. Kitas uždavinys visiškai paprastutis, jį galima spręsti keliais būdais. Tai yra, pavyzdžiui, tiesiogiai skaičiuoti taip, kaip čia mano suskaičiuota, bet galima ir šitą stačiakampį sudalyti į 4 vienodus trikampius. Tai yra, aš nubrėžčiau ED ir dar nubrėžčiau iš E taško į kitą kraštinę priešingą kraštinę statmenį. Tai gaučiau 4 vienodus trikampius, nu, tai vieno tokio trikampiuko plotas nesunkiai apskaičiuojamas padalys iš 4 stačiakampio plotą. Tai yra irgi tuos dalykus aptarti, tai yra su mokiniais. Na, vienas iš uždavinių, kuris, sakykime, toks yra šiuolaikiškas ir nėra lengvas, tai yra visi uždaviniai su laikrodžiu, kurie sprendžiami, tai yra siūlyčiau mokiniamo laikrodis, jisai yra svarbus daiktas. Matematikoje su rodiklėmis gali būti uždavinių ir jie pakankamai sunkūs, tik šiuo atveju jis vėlgi neįeina į mūsų, negali būti tokio tipo uždavinys, jeigu mes nežinom, kas yra centrinis kampas. Centriniai kampai jau nagrinėjami 9 gimnazijos klasėje. Bet iš esmės, tai yra kaip aukštesnio gebėjimo mokiniams, yra tokia galimybė, kad uždaviniai nematyti. Tie aukštesnių gebėjimų mokiniams skirti uždaviniai turi būti nematyti. Nematyti. Tai yra iš kitokio konteksto. Na, kas yra čia svarbu, tai aš čia surašiau.
Svarbiausias dalykas, kad valandinė rodiklė juda 12 kartų lėčiau negu minutinė rodiklė. Na ir vienos minutės centrinį kampą reikia suprasti, kaip apskaičiuojam, ir 5 minučių centrinį kampą. Tai yra čia tokie tradiciniai dalykai, bet mokiniam tai kartais būna sunku ir 12-okam. Ne tik tai, kad 8-okam. 32 uždavinys, tai yra simetriškos figūros, tai čia iš tikrųjų jau nesunkus uždavinys. Tai čia net nėra ką komentuoti, tai yra vėlgi, kaip matom, penktai klasiai priskyriau. Čia reikia matyti trikampį, tai yra reikia matyti trikampį, persikelti tuos kampus į trikampio vidų, na ir gauti tą reikiamą atsakymą. Bet vėl tos sąvokos, kas ištiestinis kampas, trikampio kampų suma ir kryžminiai kampai. Tai yra jos reikalingos. Vėlgi šitą uždavinį drąsiai galima pateikti ir penktokui. Na, sudėtingesnė to uždavinio versija yra štai ši. Na ir sprendimas jau šio uždavinio sprendimas. Iš tikrųjų, jeigu čia taip rimtai šnekant, vėlgi užtenka penktos klasės žinių, bet sprendimas jau yra komplikuotas. Tai vien dėl to sprendimo komplikacijų aš tą uždavinį priskyriau 8 klasė. Ne dėl pačios turinio tematikos ir penktokas jį gali spręsti. Bet dėl to, kad vis tik tai surašyti nėra taip paprasta to uždavinio ir gauti tą atsakymą nėra taip paprasta. Na, netradicinis uždavinys, statistikos arba taškinė diagrama. Tai yra, čia reikia nesuklysti. Čia reikia nesuklysti šitą uždavinį sprendžiant, nes klausia, kurį mėnesį viršijo, reiškia, ten pajamos išlaidas ar kas. Tai kas yra balandžio mėnuo? Tai balandžio mėnuo yra nuo balandžio iki gegužės. Tai? Pirmos, nuo balandžio pirmos, va šitas tarpas. Ir čia leidosi žemyn, būtent dėl to atsakymas yra balandžio. Nesuklysti rašant gegužė, toks irgi pastabumo reikalaujantis. Na ir antras su tuo pačiu susijęs, su tuo pačiu paveikslėliu klausimas, bet lygiai to paties tipo klausimas, tai yra jeigu ten suklydai, tai čia gali suklysti ir prarasi 2 taškus. Nors uždavinys iš tikrųjų lengvas. Na, uždavinys, kuris galėtų laisvai būti, bet pagal programas jau jis labiau tinka 10-ai, 2-ai gimnazijos klasiai, bet kaip jisai sprendžiamas, nežinau, kažkur čia tie raudoni, čia jau kažkas mane, matyt, jau raudonuoju. Atsirado, tai tokį uždavinį pamokyti galima. Iš tikrųjų, herbas gali arba skaičius pirmo metimo atsiversti, arba herbas arba skaičius, 2 variantai, antro metimu vėlgi 2 variantai ir trečiu metimu 2 variantai. Galimybių medį galima nusibraižyti, galima galbūt lentelę sudaryti, galima visus variantus surašyti galimus atsivertimo. Tai yra įvairūs būdai, bet tradicinis uždavinys, bet 2 kart 2 kart 2, tai yra būtent daugybos taisyklės taikymas, yra toks, na, vadinkim, tai prioritetinis mūsų uždavinys. Iki 10 klasės su tą daugybos taisyklė reikėtų susitvarkyti. Na, vidurkio skaičiavimas, kaip čia tie atsirado, tai nežinau, čia tikrai ne aš tas raudonas uždėjau. Čia gal kokia nors bėgioja kur nors ar kas čia. Kaip skaičiuoti, tai yra nulis pavojingas, yra labai skaičiukas, jį pridėjus niekas nesikeičia skaitiklyje, bet padalyti reikia iš 4, o ne iš 3. Na ir suapvalinti ir parašyti teisingą atsakymą. Iš tikrųjų, 6 klasė nieko čia ypatingo. Lygiai taip pat yra uždavinys su monetomis visiškai neypatingas, kurį galima priskirti 5 klasė. Na, pasirenkamo atsakymą, tai kaip šiaip žiūrint, netrodo, kad ta užduotis, kuri buvo, labai sunki turėtų būti. Na, su tuo, kas yra 40 uždavinys, jau yra gerokai rimtesnis. Nors iš tikrųjų pats uždavinys, jo tematika nereikalauja didelių matematinių žinių, kaip matot 5 klasė. Tai yra, o padaryti jį, gauti teisingą atsakymą, yra ką veikti. Ir būtent mąstymas. Čia. Na, kitas uždavinys, tai čia jau iš tokios operos, kur ar moki sudėti 2 skaičiukus, kas čia braižoma? Kas nors gali pasakyti, ar jūs matot raudonas linijas, ar čia tik aš matau? Čia. Tuo visai nieko nematysim. Taip. Tai yra čia sudėti. Pati Fibonacio seka, tai yra šiaip jau yra 9-10 klasės kurso dalis. Tai yra, bet visiškai nesvarbu nuo pavadinimo, bet kokią seką surašius. Čia yra jos galima tokį rekurentiškai apibrėžiamą sekos, šitų reikės vėliau. Na ir toliau yra vienas iš uždavinių, kuris yra vienas mano galva sunkesnių uždavinių. Tai yra kaip čia suskaičiuoti, bet yra atitinka jisai 6 klasės
tematika, nieko čia sudėtingo nėra tematikos prasme, bet išspręsti jį yra ką veikti, reikia mąstyti proporcingai. Na ir raudonai, va čia ką užrašiau raudonai, tai kaip pasiversti greičio vienetus, pasiversti vienus kitais. Tai yra toks kaip ir metodas visai neblogas ir jį pravartu mokinius išmokyti. Taip, uždavinys, kuris vėl raudonai nuspalvintas numeris, tai yra Pitagoro teorema. Ir o kaip Pitagoro teorema, kai mes žinome, kad tai jau nebėra NMPP tematikos dalis. Na ir artėjom prie pabaigos. Vienas iš tokių rimtesnių uždavinių, kuris reikalauja perrankos arba kažkokio tai kito mąstymo, nereikalauja kažkokių tai žinių, tikrai jį rekomenduoju pateikti visiems mokiniams, gali silpni mokiniai visai sėkmingai spręsti. Yra gali visai sėkmingai spręsti, yra perranka, yra teisėtas būdas, jeigu mes sugebam viską perrinkti ir įrodyti, kad kitai būti negali. Na, tai yra čia ta perranka padaryta ir gautas teisingas atsakymas. Tai yra, pasižiūrėsiu, čia tai yra, jis uždavinys tikrai vertas dėmesio. Na ir vienas iš uždavinių, kur jau čia jau paskutinis mano galva, tai yra ir jau baiginėjom, tai yra su šaknim. Šiuo atveju čia yra pakankamai, sakykime, taip nieko sudėtingo, tas pats sprendimas visiškai lengvas, keliais įmanomais būdais. Na ir nepamirškim, kad turim skaičiuotuvą. Nepamirštam, kad turim skaičiuotuvą, bet sakau, pamokų metu, tai yra nerekomenduokime mes jo naudotis, o tiesiog geriau skaičiuoti, dauginti, dalyti kampu, negu kad to skaičiuotuvu greitai galvoti, kad tu viską padarai. Tai tiek būtų žinių apie užduotį, kuri buvo praeitais metais, o šiais metais, kokia bus užduotis, tai jinai pasipildys tą tematiką, kuri yra jau įtraukta į, kaip matėte pradžioj, į programas. Tai yra pagrindinis bruožas šių programų, kad nemaža dalis 11-12 klasės kurso arba aukštesnių klasių kurso tematikos dalis persikėlė į žemesnės klases. Na ir dabar, kadangi ten buvo tas įvedimas kas antri metai programų, tai visokių gali nutikti dalykų, kurie mokinių liks nepačiupinėti, liks nematyti. Tai yra ir gali taip nutikti. Bet bėgant laikui, tai po kelių metų matyti viskas šestos į savo vietas, dabar tenka šiek tiek iškentėti. Tai yra, bet pati užduotis, kaip matot, pagal tematiką nebuvo sunki. Bet padaryti ir gauti tą šimtuką, tą dešimtuką, tai jau, aišku, čia tik mums taip atrodo, kad lengva. Kai reikia, tai dar prie kompiuterio. Arba... Ačiū labai, ačiū Valdai.